Treneri, ar tenkina rezultatas ir ar jis atspindi žaidimą? Aišku, žinot, kiekvienas rungtynės, turbūt kiekviena komanda namuose ypač žaidžiant, einam žaisti dėl 3 taškų, tai aišku, kaip visą laiką noris tų 3 taškų, noris visko, kad būtų viskas geriau, bet kartais gaunasi taip, kaip gaunasi, tai geriau, kaip sakant, geriau 1 taškas, negu kad būtumėm dar ir nei 1 taško netekę, tai situacija tokia. Dažnai priartėdavote prie varžovų vartų, bet 100% progų beveik nesukūrėte. Pritrūko paskutinio perdavimo, ar tiesiog Banga labai gerai gynėsi? Aš manau, kad ir Banga gynėsi, ir aišku, mes labiau žiūrime į save, į savo klaidas arba savo nedadarytą darbą, tai manau, kad šiek tiek pritrūkstam paskutiniai toj fazėj, pritrūkstam to tikslumo, to perdavimo, to užbaigimo, tai labai norėtųsi, kad tas pasitaisytų, nes tai jeigu taip toliau, tai manau bus tikrai sunku įmušti įvartį, tai noris tą pataisyti ir aišku turim per treniruotės dirbti, daryti, kalti iki automatizmo, kad tas pavyktų. Manau, tai yra pataisomi dalykai ir reikia toliau, dantį sukandus, visiems iškentėti ir toliau dirbti į savo tikslo link. Sulaukėte Martyno Dabkaus ir Danielio Romanovskio. Kaip vertinate jų žaidimą? Aišku, šitoje situacijoje mums dabar, kai turime daug traumuotų žaidėjų, tai kiekvienas mūsų žaidėjas yra labai brangus, labai svarbus ir kiekvienas prisijungęs ir galintis dabar žaisti, tai yra aukso vertės ir šitie ypač žaidėjai, kurie turi didelę patirtį ir tikrai komandai dadeda, manau, labai daug. Tai džiaugiamės kiekvienu sugrįžusiu, kiekvienu po traumos atsigavusiu, tai mums dabar, manau, to irgi labai reikia ir aišku, žinant, koks intensyvus tvarkaraštis, tai labai laukiam visų sugrįžtant, tai situacija tokia. Ir kaip jūs jaučiatės vadovaudamas komandai, turbūt mažiau jaudulio nei pirmą kartą? Tai matot, niekas per daug ir nepasikeitė iš tikrųjų, vadovaujam mes viskas taip pat, mes tik tais protokole užrašyta taip, o viskas yra tas pats ir su treneriu bendraujam, kaip kas, ką matom. Treneris visą laiką šalia mūsų, o mes dirbam kiekvienas savo darbą ir kitaip negali būti.